Antis yra vieni tų paukščių, kuriuos matome ir žinome kiekvienas nuo vaikystės. Antytė sako kre kre, vištytė sako ko ko, žasytė sako girgar. O Čepulis sako, kad antytės ir cypauja, ir švilpauja, ir dar visokius keistus garsus leidžia. Nes ančių pas mus yra įvairiausių ir tai vieni puošniausių paukščių. Antis Lietuvoj iš arti pasižiūrėjus, jos yra fantastiško grožio paukščiai ir turbūt vieni iš gražiausių paukščių. Visų pirma, mes nevertinom to grožio, kuris yra šalia mūsų. Jau pratom, antis. Bet kai iš arti pasižiūri, pamatai, visas spalvas yra nerealu. O juo labiau, kad vat kitų ančių žmonės nemato. Nemato todėl, kad tos yra retesnės. Jos nemėgsta žmogaus, nebūna šalia žmogaus, slepiasi. Ir vat kai jas surandi ir pamatai, tai ten gali ir įsižioti, iš tikrųjų. Tiesa, ančių pasaulyje puošnus yra patinai, o patelės turi būti slepiamų spalvų – rusvos. Nes jų darbas yra perėti dažniausiai ant žemės ir jos turi susilieti su aplinka, kad būtų nematomos plėšrūnams. Ančių pas mus sutinkama virš 30 rūšių, pusė iš jų Lietuvoje peri. O šioje ekspedicijoje ieškosiu būtent plaukiojančių ančių. Dabar vis dar galvojate, kokias šitos plaukiančios antis. Juk visos jos plaukėja. Antis aš pats savo skirstau į urvines, į jūrines, į medines, na, tos, kurios peri medžiuose, dančiasnapė ir klikuolis. Į nardančias, jų užpakaliukas nuleistas ir jos giliai nardo, pavyzdžiui, rudagalvė ar kuodotoja antis. Ir į plaukiančias. Kai plaukėja, užpakaliukas iškeltas, o paneria dažniausiai tik iki pusės. Pavyzdžiui, didžioji antis. Būtent tokių ančių ir ieškosime. O aš pats su antimis susipažinau iš arti dar studijų laikais. Kažkada aš turėjau labai fainą darbą. Skaičiuodavau vandens paukščius ir tarp jų, aišku, daugiausiai būdavo ančių. Tai tiesiog važinėdavau ir skaičiuodavau 1, 2, 3, 4, 10 tūkstančių, 20 tūkstančių, 100 tūkstančių ančių. Skaičiuoti aš išmokau skaičiuodamas antis. Vieni skaičiuoja avis, kiti skaičiuoja antis. Iš tikrųjų, jeigu rimtai, tai mano buvo toks darbas skaičiuoti migruojančius paukščius, žiūrėti, kur yra pačios didžiausios santalkos, kur kaupiasi tie paukščiai, kur ruošiasi migracijai, kur jų daugiausia būna vakarų Lietuvoje. Tai va taip skaičiuodamas tuos paukščius, aš susipažinau su antimis. Jei norite pamatyti beveik visas ančių rūšis, geriausias laikas ir vieta yra pavasarį Nemuno deltoje. Kai truputį nuslūksta potvenis, tada deltoje atsiranda daugybė ančių, pačių įvairiausių. Balandžio mėno yra pats geriausias metas stebėti antis. Jų čia yra visokiausių rūšių, visur. Ir vat kai vanduo užsėmė krumelius, truputį nusenka, tada atsiveria žolės pradeda aukti, tai yra jų maistas, ir jo čia visur būreliais, tai vienoje vietoje, tai kitoje vietoje laikosi. Tik tai bėda, kad jos toli truputėlį laikosi nuo kranto. Per jų taip neprieisi, gali iš toli pasigrožėti. Ten pilkosios antis, aukštos napės antis, smailiodegės antis, cypsi kryklės, cyplės, kitoj pusė irgi. Tai visko yra labai daug. Bet, norint pamatyti iš arti, nepamatysiu. Norint pamatyti iš arti, reikia statyti slėptuvę ir laukti, kol jos priskris arti. Nes jos yra bailios, žmogaus neprisileidžia visiškai. Antis tikrai turi ko saugotis, nes yra mėgstamas grobis. Pastebėjote, kad ančių akis yra šone. Tam, kad matytų kuo plačiau, o mato jos daug ryškiau, spalvočiau negu mes. Ir dar jos gali valdyti kiekvieną akį atskirai. Viskas tam, kad kuo greičiau pastebėtų pavojų. Atskrido erelis ir išvaikė visas antis. Tik erelis praskrenda, antis visos pakyla, nes jeigu žino, jeigu pasiliks, gali būti erelio grobis. Aišku, erelis sveikos antis niekada nepagautų. Bet kokia nors sergančia, paliegusia, laisvai.
Štai antis iš karto parodo, kad yra sveikos, erelis praskrenda ir visos kyla. Jūrinis erelis tikrai nėra pagrindinis priešas, antis turi daug visokių priešų, tai yra daug visokių kitų plėšrių paukščių. Pavyzdžiui, lingė mielai valgo antis, gal labiau ančiukus, ne suaugusias antis, toliau kokia nors, jeigu lapė suranda antis pakrantėje, tai ir jinai gali pagauti, ir rūdra gali pagauti, ir audinė gali pagauti, ančiukus gali sulėsti ir garniai, antis turi tikrai daug priešų. Už tai antis ir deda ten iki 16 kiaušinių kartais į lizdą, kad turėtų kuo daugiau vaikų, kad tų vaikų išgyventų ir jie būtų maistas kitiem. Tai yra jų tokia išlikimo strategija. Dėti tada žino, kad vis tiek jas kažkas tai pagaus, deda daugiau kiaušinių tam, kad išgyventų. Plaukiojančias antis daugiausia minta vandens ir sausumos augalais. Tačiau tikrai suryja ir vabžių, ir moliuskų, ir kokią žuvytę, barlę ar buožgalvį sulapnoja. Pažiūrėkite į ančių snapą. Jis platus, viduje turi kauburelius, kurie padėtų pešti tiek dumblius, tiek žolę. Iš ančių cyplės labiausiai mėgsta išeiti į krantą ir vaikščioti krante, ir tiesiog žolę pešioti krante. Ir galima jų barlius pamatyti vaikščiančius tiesiog ir pešiančius žolę. Jos, aišku, mėgsta tvenkiniuose būti ir kai maitina karpius, dalį maisto suvalgo būtent antis, nes maistas jom yra skanus. Toliau keliauju po deltą ieškodamas ančių. Tiesiog nuo kelių pamatau antį panašiai didžiąją, bet jos veidrodėlis baltas. Kas per veidrodžiai pas antis, paklausite? Kai kurių ančių sparnų mažosios plasnojamosios plunksnos yra ryškios, kartais blizgančios. Pavyzdžiui, didžiosios – veidrodėlis mėlynas ir įrėmintas baltomis juostelėmis, o pilkosios – baltas ir juodas. Tos plunksnos ir vadinamos veidrodėliu, ir būtent jis leidžia lengviau atpažinti ančių rūšis, ypač patelių, kurios visos yra vienodos. Pavyzdžiui, kokia nors cyplė, kurie pasirodo dažniausiai pavasarį ir labai graži antis. Toliau šaukštas snapė antis, fantastiškų spalvų milžiniškų snapo antis, smailio uodegė antis, ruda galva, labai ilga smailia uodega, šviesi, labai graži antis. Mūsų mažiausios antytės kryklė, rudagalvė ir drižgalvė kryklė. Ir ko gero, vat, man iš visų ančių, jinai nėra tokia spalvota, bet labai subtilios tos spalvos, tai yra pilkoji antis. Nu, atrodo, pilkoji, nu, vat, pilka ir viskas. Bet iš tikrųjų, kai vėlgi iš arti pasižiūri, nu, jinai labai gražiai. Štai ir dabar, stebėdamas aplinką nuo Rusnės estakados, matau jas ir dar daugybę kitokių antelių. Užlietoj pievoj nei vienos paprastos didžiosios antis. Vien pilkosios antis, smailio uodegės ir cyplės. Ir pilkųjų daugiausia. Ančių tikrai galima pamatyti visur, kur tik yra vandens. Ar tai būtų pelkutė, ar ežeras, ar upelis, ar jūra. Ir jas galima matyti visais metų laikais. Nemaža dalis ančių žiemoja neužšalančiose vandenyse. Bet pats tinkamiausias metas stebėti antis ir jomis grožėtis yra pavasaris. Nes tuo metu būna daugiausia ančių rūšių, o patinai būna patys gražiausi ir ryškiausi. O štai vasaros antroje pusėje ančių spalvos išblanksta. Pasidaro patinai panašus į pateles, kartais net neatskirsi, nu, pavyzdžiui, didžią antį tik tai pagal snapą, jau nebesimato tų visų grožių. Paskui rudenį jau pasikeičia tas apdaras, jos pasidaro vėl savo tuo gražiuoju apdaru, nes kai kurios antys, pavyzdžiui, tuokiasi rudenį ir pasirenka porą rudenį ir būna paskui su ja visą žiemą ir pavasarį tada poruojasi. Bet vat, patinai išsiskiria savo spalvom ir patelės greičiausiai renkasi patina, nu, tas, kuris sodriausių spalvų, gražiausių spalvų, bent jo aš įsivaizduoju. Nes gamtoj ne patinai renkasi patelės, patelės renkasi patiną. Gerai, reikia pažiūrėti ir jums parodyti gražulės antis iš arti. Bet tam teks pasivalioti šlapiose slėptuvėse. Na va, slėptuvė įrengta. Tai tiesiog gulėsiu
prie vandens ir lauksiu, kol atskris antis. Antis čia turėtų atskristi kažkada tai. Šiandien arba rytoj. Tik atėjau ir visos antys įsilakstė. Tikiuosi, kad jos grįž ten, kur buvo. Jos ir grįžo, tik nebūtinai rodėsi. Plaukėjo už kokių 50 metrų žolėse, bet arti nelindo. Jei pakilčiau aukščiau, jas pamatyčiau, o dabar tik girdėjau kreksėjimą, turškimasi, mušimasi, taškimasi. Visur jų buvo pilna, tik ne šalia slėptuvės. Ilgai laukiu, jau net neskaičiuodamas valandų. Ir galų gale... Taip pasirodė pirmosios antelės skryklės. Pačios mažiausios mūsų antis rudagalvės skryklės. Viena patelė ir daugybė patinų. Dabar visi aplinkų lakstoje. Ir peršasi. Reikėjo pragulėti visą dieną, kad antis priprastų ir paskui plaukėtų, maitintųsi visiškai šalia. Iš arti galėjau grožėtis ir ciplėmis, ir kryklėmis, ir šaukštasnapėmis antimis. O dar pasitaikė viena keista antis, kuri buvo nei ciplė, nei didžioji antis, greičiausiai hibridas. Nes skirtingos ančių rūšis mėgsta tarpusavyje poruotis ir labai dažnai pasitaiko hibridų. Viena tokio elgesio priežasčių yra pavyzdžiui ta, kad didžiųjų ančių populiacijoje yra daugiau patinų nei patelių. Ir jeigu pamatot kokią keistą antį, kuri turi vienos ar kitos anties požymį, tai ir bus kažkoks hibridas. Bet man ančių maža. Noriu daugiau. Tad lėkiu į kitą Lietuvos kraštą. Važiuojant link Palangos yra ornitologams puikiai žinoma bala, kur nuolat laikosi daugybė įdomių paukščių. Bandysiu laimę čia. Dabar reikės pasimti slėptuvę, nueiti, atsigulti ir pagulėti. Aišku, visi paukščiai pabėgs, bet turėtų sugrįžti, nes jie nelabai turi kur daugiau čia sėdėti aplinkui. O aš pabandysiu atsigulti šalia ir palaukti jų. Tik tai reikės gulėti tešlynę, jaučiu. Vėjas geras. Bus šilta. Nu ką, laikas pagulėti baloj. Oi, kaip visi paukščiai lėkė laukan. Balą prie autostrados aš stebėjau nuolat. Matau ten daug paukščių. Ir tupi vat vienoj vietoj. Vadinasi, geriausia vieta slėptuvėj būtų vat būtent ta vieta. Ir tikėsi, kad tos antys ten ir nusileis. Tu ateini, išbaidai, jos nuskrenda ir jau nusileidžia kitoj vietoj. Ir vat tada reikia laukti 5-6 valandas, kol jos teiksis atskristi vėl į tą pačią vietą. Jis nusileidžia už kokių 100 metrų, jeigu bala didesnė, 200 metrų. Ir ką? Ir viskas. Tu matai toli, kad jos yra. Tu matai, kad jos ten skraidžioja. Slėptuvės vėl iš naujo neneši, nes vėl jos perskris į kitą vietą. Tu guli vienoj vietoj, o antis plaukia visiškai kitoj vietoj. Ir va, ir pabandyk tu su jom susidraugauti. Jeigu į slėptuvę ateičiau tamsoje ir laukčiau, kol antis pasirodys, tai užtruktų daug trumpiau, nes paukščiai nebūtų išbaidyti. Bet kadangi atėjau šviesoje, paukščiai pasitraukė į kitą balos galą ir tada jau reikėjo laukti, kol jos priartės. Palaukus valandą, pirmas nusileido, smiliu degės antis.
tolokai, bet vis tiek jau pirmas antis yra. Kai jos sugrįžta, tada jau būna netokios bailios ir būtent slėptuvėje prie kelio priplaukė ta nuostabioji pilkoji antis. Nu, visai neblogai pagulėjau. Reikėjo palaukti 3 valandas, bet antis vis tiek susirinko ir atsikri. O atsikrėpti reikia. Tai va čia paprasta bala ir joj faktiškai sutinkamos didžioji dalis rūšių ančių, kurias galima pamatyti Lietuvoje. Ir šiukšlasnapės, ir cyplės, ir kryklės, abiejų rūšių, ir didžiosios antys, ir smailiodegės, ir net pilkosios antys. Taip visos rūšys. Didžioji dalis pas mus pavasarį pasirodančių ančių balandžio gale patraukė toliau į šiaurę. Lietuvoje gausiau peri tik didžiosios antys bei kryklės. Dar keli šimtai šaukštasnapių bei pilkųjų ančių porų pasilieka auginti vaikų. O smailiodegių bei ciplių pastebimos tik pavienės perinčios poros. Peri ir vaikus augina tik patelės. Būtent todėl jos yra rudos, slepiamų spalvų, kad jų plėšrūnai nepamatytų. O patinai turi rimtesnių reikalų. Jiems reikia keisti plunksnų apdarą. Kai kurie dar vat, žalia galviai. Bet kitų galvos jau pasidaro tokios žilos, spalvos nebe tokios ryškios. Tai antis šeriasi vasarą. O pačios gražiausios jos būna būtent rudenį, žiemą ir pavasarį. Nu, kada vat, prasideda tuoktuvės. Tai vat, patinai turi būti gražus būtent šaltuoju metų laiku. O vasarą jie būna nelabai gražus. Vienu metu netgi nelabai jos ir skraido. Jos tiek išėrė, tiek daug plunksnų praranda, kad nebegali skristi ir sėdi pasislėpusios nendryne. Tai va čia keli patinai yra, gerai išsišėrė ir jau jie damų nebesuviliosiu. Bet aš šį kartą ieškau ne patinų, o ančiukų. Čia ančių yra pakrantai, tupi patinai, patelė, o kas šalia patelės? Ančiukai. Antis pradeda perėti balandžio mėnesį, peri beveik mėnesį ir tada įsirita gražūs pūkuoti ančiukai, kurie vėl sušilė, iš karto įžiūvę bėga į vandenį ir jau būna su mama vandenį, moka plaukėti, moka nurktelti ir jau mama juos prižiūri. Tėvas dar būna kurį laiką, kol mama peri, paskui tėvai susirenka į grupės ir skrenda šertis. Nu, tai yra vyrai renkasi į savo susirinkimus, o mamos lieka perėti vaikų ir prižiūrėti vaikų. Ir šiaip mamos saugo savo vaikus nuo patinų, o tai jeigu čia vat, yra patinų, jie lenda prie mamos, prie vaikų, nuo mamos gauna į galvą. Ir matosi, net patinai bėga nuo vaikų. O ančiukai, maždaug per 60 dienų jiems užaugs plunksnos, sparno plunksnos ir jie jau galės skraidyti. O, kokie mažyliai. Ne ką tik tai išsiritė, bent porą savaičių. O, kaip tik tai eina maitintis į pievą. Kaip gražiai laksto. Na, pasižiūrim, gal šitantis nebijosiu.
vis tiek prie žmogaus pripratusi. Prieisiu arčiau pasilabinti. Pili, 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 pipi, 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 pipi. Žiūrėkit, turiu kiaulpienę. Pati skaniausia žolė. Ateikit, ateikit, mažučiai. Puli, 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 puli. Kiaulpienė kokia skani. Labai skani. Ateikit, ateikit, ateikit. Teikit. Batoninė jūs esat. Čia ne batona, čia žolytė. Puli, puli, puli. Puli, puli, puli. Puli, puli, puli. Puli. Puli, puli. Siūlyk jam sveiką maisto tom antim. Bet vat yra žmonės, kurie vis tiek duos batono, nes, nu, kaipgi nepasirūpinsi vargšiais paukšteliais. Sunku žmonėms įrodyti, kad antims nereikia jų siūlomo maisto. Ypač tokio maisto. O antis tuo naudojasi, kam plaukėti ieškoti kažkokių augalų, pešioti sultingą žolę, kai yra batono. Ir tai jiems visiškai neįsveikata. Įsivaizduokite, jeigu jūs nuo vaikystės būtumėte maitinami vien tik batonu. Baisu net pagalvoti, kaip atrodytumėte. Tas pats galioja ir antims. Bet manęs niekas neklauso. Net ir į ženklus, kur parašyta, kad maitinti paukščius draudžiama, žmonės nekreipia dėmesio. Nes juk riebus nusipenėję, nutukę paukštukai badauja. Štai ir viename Klaipėdos tvenkinyje antis nuolat maitinamos. Ir va čia galima pamatyti ir didžiosios antis, kartais atskrenda kokios ten rudagalvės, kokios ten kuoduotosios antis. Kadangi didelis tvenkinys, tai čia gali būti visokių paukščių. Ir štai šitam tvenkinyje Klaipėdoje tarp šitų pilkų daugiabučių, čia irgi pilna ančių. Tai nėra antis, kurios gyvena laukuose, miškuose, laukinės, kurios bijo žmogaus, tai irgi yra antis, kuriom žmogus visiškai yra nebaisus. Ir čia jis savo tupi. Plaukė, gal netgi ir peri. O čia kas? Nu va, čia didžiosios antis plaukė. Ten didžiosios antis, laukiai. O čia dabar irgi turbūt didžioji antis. Ne, tiek kažkas įdomaus. Geras. Čia visiškai tos neįprastos antis, ne tos didžiosios antis, kur visada matot. Čia yra tos antis, kurio aš labai noriu pamatyti. Ir jų niekada nerandu. Viena iš jų labai retai pasirodo. Raudona galva, o kita yra netgi ilga uodegė. Čia kažkokia retų ančių kolekcija vienam tvenkiny. Reikia įtarčiau pasižiūrėti, kas ten dedas. Pavaikščios ratais aplink tvenkinuką, pagaliau pastebiu du gražolius ir gražuolę. Štai jos kitam krante šalminė antis ir smailė uodegė antis, ir jos plaukė paskui didžiosios anties patelę. Kažkoks žiauriai keistas meilės trikampis. Jos plaukė į kitą pusę, aš bėgu į kitą pusę. Matot, kaip veikia batonas? Antis ne tik nebebijo žmogaus, bet ir draugauja su svetimos rūšės individais. Bandysiu joms pasiūlyti normalaus maisto. Antis, dėkit čia. Žiūrėkit, ką turiu. Turiu žolę. Žolę turiu. Ateikit čia. Ateikit čia, nu. Kokia skani žolė. Alio. Ir šitas patinas labai labai aršus. Jis nuolat gainioja didžiasias antis. Tai yra pats plaukė su svetima pana ir gina kavalierius, tos rūšės kavalierius, tai yra didžiosios antės patinus. Abi visiškai skirtingos rūšės, visiškai iš skirtingų kraštų. Šalminė antis labiau iš pietų, šiaurinė smailiodegė antis labiau yra iš šiaurės. Ir kartu susitiko pas didžiąją antį kažkur tai Klaipėdos tvenkinį. Ir dabar nuo jos nesitraukė. Įdomu, ką ta patelė įsirinks, kurį patina. Sava, žalia galvi, didžiosios antės patina, šalminė antį. Ar smailiadegė antį. Ančių pasaulis yra tikrai spalvingas. O kad gamtoje būtų lengviau jas pažinti, dar kartą pasikartokime plaukiančių ančių rūšis ir pasiklausykime jų balsų. Ciplė ir jos balsas.
šaukštas napė antis ir taip jį kreksi. Čia smailio degė antis. O čia rudagalvė kryklė ir jos melodingas balselis. O jos giminaitė dryžgalvė kryklė visai kitaip kryksi. Na ir man labiausiai patinkanti pilkoji antis. O didžioji antis prašo jos niekada nebešerti batonu.